Sveiki, gerbiamoji publika, ką mes darom? Mes pagaliau pradėsim plytos darbus. Plyta stovi čia. Tai plytoką dabar reikia užmesti ant variklio stendo. Galėtumėm su keltuvu variklę. Ne, su mašinos keltuvu aš norėjau. Man atrodė, kad bus įdomiau. Ar tai yra adekvatus sprendimas? Nebūtinai. Ar mes tai darysim? Taip. Šauniai. Juk čia buvo? Nu tai va, turim motorenzą. Čia viską reikia nusiplaut. Tada jį apsiverst. Nusimt karterį. Pasižiūrėt, kokia yra indeklų būklė. Ir matysim, ar verkt ar neverkt dar. Cilindrų būklė gerai, kaip ir neverkiam dar. Bet čia tai toks. Jo, ir tada viską nusiardyt, prisigert alaus ir žiūrėt tada tikėtis, kad oi pakeisiu salnikus, bet realiai tai nebepakeis, nes būsiu prisigėręs alaus. Tai toks yra planas šiandienos. Kadangi kai filmuojam, negalim muzoną klausyti, dėl to nes copyrightą uždės, tai aš įsidėjau ausinkę, arba bačkiu galiu to duoti kairę ausį, jeigu nori. Kada būtų girdėtumėm muzoną, bet galėtumėm filminti tyliai. Žodžiu, rezume, turim plitosą, ne? Plitosą praeitą matėt, kaip užkeliam ant stendo. Tada aš čia taip greitai cik, nusirinkau visus generus, visą šūdą iš to šono. Jo, čia yra jau viskas, čia yra plikiau. Dabar reiktų jaučiu pirmą apiplauti, tada nuiminėt kolikus, nes viskas bėgs į galvą. Ne, kas ant žemės, taip ant žemės lengvai išsvalo. Aš galvoju, kad į patį motorą aš nenoriu, kad labai pribėgtų. O čia, kaip matom, čia yra biškį. Ane? Nu jo, nu gerai, nu bėginė, papumpuoti. Tai va, pirmą va tai va, viską išmaudom, kiek įmanoma. Ir tuo čia vaizdelis atsigaus, šaikį čia. Čia yra gyva plyta. Nors tiek, pokučia, kad prirbėgsi vidų karterį, kai nusimsiu, o vožtuvų dangtelį irgi būsiu nusiėmęs, nes keisiu tarpinę. Tai poku viskas išsivalyti. Kažkaip labai nesiparinu. Gerai, pašal nachom to plovimo, kurva, palauk, tu aš jau einu plovimą. Bus gerai. Pirmą koliką kalbėjom, kad būtų tai tik plyta, be nieko. Palauk, čia yra su 11 visi, man reikia šito. Aš varžtukus buvau su purškė, su penetrating oil, bet dar papurškim viską. Nes jie čia visi yra crunchy, bet pirmi 3 tai susisuka labai lengvai. Ir zaibys šiaip, kad plytoje čia visai nesunku prieiti. Jūs čia gerai gyvenat, bent viskai blėt. Jo, nu čia jau easy. Važiuok, čia pažiūrė dar nesukta. Easy.
Easy. Tai nežinau, ar čia aš toks stiprus, ar čia tiesiog plytai yra pasiruošus man draugauti. Jo, nes špilkas tik reikės visas naujas dėt. Aišku, nes čia sukasi su špilkom daugumą, tai dėl to. Gerai, atsukam greitai taip. Pralaužiam visus ir tada su puškelė bus quick. Nes jūs irgi dar nežinot šitos informacijos. Bet išmetimo kolektoriai nebus šitie. Galimai yra nupirkta kažkas biški labiau bling bling. Biški gražiau. Gal ir ne. Nieks nežino. Tanki man. Nieks nežino iš tikrųjų. Nu tikrai nieks nieko nežino. Ant kiek easy. Viskas yra iš tikrųjų. Ta prasme, ar tai yra atsakymas, kad man reikėjo iš tikrųjų nuo pat pradžių su plyta važiuoti? Gal. Aš tikrai nesiginčiju. Yra tokia galimybė. Teorinė. Turim kažką viduj. Kažką turim. O tu čia teoriškai galėtų mane praportinti šitą vietą? Teoriškai, jo, reikia žiūrėti pagal išmetimo koliką, jeigu. Tai tuoj pažiūrėsim. Nu ir gražu pasižiūrėti, seniai, nors metu durnas, bet. Kurva, pala, kur čia yra lentelė. Šmydman, blėt. Hansas man virino, kurva. Kažkoksai tais. Va tokį va daiktą. Wow. Gal čia ne tas, gal čia tas. Nežinau, kuris. Aišku, gali būti, kad ir remsis tiesiog į šitą. Bet ne, neturėtų. Ne, bet tas ilgesnis turi čia būti. Taip, paimam kietą, prisimatuojam. Ops, abu. Aha. Lyg ir taip, atrodo. Ne. Keičiam vietom. O gal ir taip, jo. Jo, taip, tik tai tas trukdo. Bet va. Po porą varžtukų. Aišku, kad su puška prikalsim, bet. Aišku, galingiausia biški buvo. Žiūrėk, apšė nahui. Šito gal neprikabink tik tais. Žiūrėk, negalimi veiksmai. Kur yra. Net nežiūri, kur yra. Gal antrinas. Čia per vieną reikia pirkti. Gerai. Gerai, tada va padėkam į rytą kažkur, nes reikės apsukti motorą. Va, čia jau. Gerai, ne, čia reiks storiuką dabar kelti. Pasižiūrėk, kaip atrodo, bet. Motoras. Nors ne, gal ir ne taip dabar, kai žiūriu. Nes jie vienas šalia kitą turi būti. Šitas turėtų būti, jo, gal atvirkščiai visgi. Paklausk interneto, pasižiūrėk nuotraukas internete. Kurva, gali nahui nustoti kurva alintis, ble. Kurva, koks skirtums, ble. Nu man kaip patink, alaus atsigerti, eikit jūs, na. O,
Iš karto tu kai žmogus jauties, nu toksai. Bet šiaip, ne, žiūri ir čia yra. Palauk, žiūrėk, gali man iš karto tam neilui prifilmuoti iš tenai. Pogarbis, o iš to, kam matytos kolikai ir baudžiūnis. Gerai atrodo ar ne? Gerai bus. Gerai. Tuoj. Started following you. Gero vakaro pradžia. Jo, dar bičelis prilėks parūkyti cigariuką. Jin jis stora. Ką? Žinau. Ble, šitą reikės iškirt nahai. Ar gali būti taip arti? Jo, šiaip jie čia vat kažkur ir turi išeit, man atrodo. Vizualiai. Taigi žiūrėjai, ar nežiūrėjai? Nežiūrėjau. Blet, kurva. Man tiesiog, žiūrėk, aš atsimenu, kaip atrodo dūda. Jin tikrai flanšiai yra ties vieną liniją bei. Ai, ne, atsimenu, su modelė aš nekėjom. Atsimenu, kad buvo vienoji. Ir va, ir gaunasi. Šalia jis kito, jo. Gerai. Nu vo. Nu. Bet ne, šitas tai normaliai, tipo šitą tai suprantu, man. Bet šitas kaip artint. Nu jisai, nu gerai kaip bet bybis net neprisispaus normaliai. Kurva, šmidmanai, blėt, ką tu čia pripisęs molę, nahui? Gerai, toj plakit, reikia mesti toriuką. Palauk, Romka kažką parašymą. Katalikai. O kiek jie eina, blėt? Po kiek katalikai vaikšta? Čia taip pabrangiai jie kainuoja, tai gerai, aš čia gal bomba klat reč milijonierių. Gal piskim vidaką netgi. Kuro nefokusuoji? O tai čia kietai skaitos ar ne? Aš nežinau pats. Ai, garsinis gydės man jau sinkiai. Gerai, keliam nepo. Gerai, čia viskas yra gerai. Tai jaučiu, kad tada... Blet, ne, šiaip seniai nesakyk, nu, tipo gerai. Gražu. Gerai atrodo. Blet, žinai, kaip atrodo man. Jeigu taip iš tos pusės pažiūrėjus, atrodo, kad gal čia reiktų paplauti, ne biški. Nu, gal paplausim da biški šiaip iš tos pusės, kai dabar kaba. Pavyzdžiui, voštus, jeigu pažiūrėtumėt, galite matyti, kad yra iš tikrųjų norėtus jie pravalymą. Nu, norėtų jie, bet tai paėmus, ne, nu, tipo, čia jau būtų jiem idealus gyvenimas, tai paėmus, ne, jeigu dar pravalyčiau aš juos. Nu, nepasakai gyvenam, čia nėra, žinai, kad Disnėjui, blėt, kurva, ką, žinau, Mickey Mouse'ui vaikšta, nu, kurva, yra kaip yra, nu. Čia kol geriui pisiu, papačia, užrašai, nepasakai gyvenam. Iš tikrųjų, ant kiek šiaip zaibys su bačiulo yra, o tai va, varyčius garažą daryti. Kurva, nu toks sueintas vaibėlis vis tiek, nes toks, kažkokia yra tinkama lygio autis, kas gerai gautų. Ai, negaliu. Ai, negaliu. Bet ten kažkas yra, kas netinka. Man atrodo, aš pilkutės, reikia sukti. Kai kurias. Tupys, na. Ai, čia šitnumė. Ahai. Kuri čia?
Ai, čia, kur yra dvigubas špilkas. Va šitas apatinės reikia išsukti. Ne, žodžiu, kolikas. Neina. Bet va taip. Bet aš žinai ką galvojau, pažiūrėjau, žiūrėk. Ant to kolika čia dedas sklendė, ne? Nu. Viskas fengšui. Kas čia? Hui žinai. Čia kažkoks vakumo bus, tai neaišku ką. Tai va, tas, o kur mapas dedas? Map sensorius. Nežinai, tenai šiai būnta tokia, toks dedas adapteris ir tai dedas map. Tai gal čia ir... Tai arba čia gal ir pisimapinau. Prieš daug metų Fricas pagamino šitą plastiką gabalą. Saka, Hansai, klausyk, išleisim tokį lengvą svorį, kurva pusiau šeiminį automobilį. Pavažiuos hebra po keletą metų ir bus pohui. Bivi, nahu, iki dabar, po dahoje metų. Kažką norėjau čia pratingą pasakyti, bet vapšė nesigavo, nes pirmą pradėjau sakyti, tik po to pradėjau galvoti, reikėtų atvirkščiai. Gerai, nebefilmuok daug. Žiai, skliūtą, nahu. Čia you seen autist at work. Čia šitą dar reikės tvarkyti srėgį, blėt, alkūnės, nes buvo čia nulaužtas varžtas ir alkūnės dačikas. Čia padariau srėgiuką tipo, bet hujovai pasidarėm, tai reikės padaryti normaliai. Nors, kiek čia apsukimų suku, kaip ir sukas, tai žiūrėk. Alkūnės dačikas tiesiog ant Victor Reins, nahu, silikonator, blėt. Okei, blėt. Nu, bet aišku, žinai, kai tas motors mašinoj, slyvui ir reikia tau pakeis, nu, tipo... Atvarė pas kažkokius lochatronus į servisą, į garažą, net ne servisą. Sako, man pakeiskit, sako, pakeisim, pohu. Padarė taip, ant Victor Reins. Kas taip daro? Kas taip daro? Apmyšt ir padegt. Padėk, pohu. Blet, nusikurs visą tai, nahu, tu nepadėk. Ne, geriau nereikia. Gerai, tai tuoj nupučiam. Tada aš einu pamyšt, tada einam tvarkyt ir tada įmam kartę. Ar šiaip darytum? Ne, nedarytum. Bet kurva, primyšai kartę. Ar čia galva nepakeit? Ai, ne, čia su ranka suka. Koliks jau užsibarė. Tai sukis, kurva. Nu. Jeigu nufilmavai, tai gerai. Kurva. Norėjau kaip geriau, kad būtų girdė, ne? Sugaudyt. Kurva. Davai, nepandys. Tai dėl gero vaibo naudosime Dano Parkside, kaip sakant, smūginį atsukėję, arba, kaip sako Raimis, mažąjį bilduką. Čia yra mažasis bilduks. Jo, Raimis kažkada man, kai nulūžo šplintai alkūnės škyvo ant Volvos motoro. Čia netingi prasuk. Žodžiu, nulūžo, sako, su kuo sukai? Su bilduku juo, ne? Gerai, čia reikia atskiros dėžutės, tuoj suorganizuosiu. SKF, labai graži dėžutė. Opa, įkrito. O čia bus. Birpongą žaisim, suvaštai. Čia jums atrodo, oi, Parkside'as neatsuka.
Nichuja, čia yra uždėta 150 Newtonų. Čia yra delicate power, čia yra reguliuojama, čia yra motorsport. Aišku, gal to Parkside dar pamatysim gyvenime. Jei girdi. Jau pamatom. 226. Iš karto, žiūrėk. Kai ta prasme, 226 Newtonai. Ratam užveršti reikia ne 203. Čia yra 226. Čia yra, ta prasme, gerokai daugiau negu jums kada nors gali prireikti. Nu, žiūrėk, skersai. Ar prasuksim aš. Gerai, varom visus kitus aplinkui. O, longboy. Visai kaip. Va čia labai didės, tiesiog. Gerai operatorius mano. Aišku, o kas beliek? Algų nieks nemoka, ble. Kas beliek, tik geri. Dabiški. Kur jau čia tą tokį slopį, žinai, reikia įtaikyti. Ai, tai, blėt. Na čia jau... Trečio palką čia jau skaityk. Nu čia jau iš po gerą. Kai sakant, kiek senai buvo, kad net nebeatsimenu. Tau tikrai trūksta kažko. Kažko, ko? Oi, tu nak galvo, kad prikėtės bus. Čia, O ne... ar net viršinis rėgis? Jo. Tai nežinau, tai aš taip ir tikrinu, paaiškinau. Atvirkštinis, aišku. Aišku, atvirkštinis. O jau buvau priveržęs 1000 Newtonų. O, ne, tepalo pompos degims pabėga. Girdi, timings. Durnas, tu kurvo eiktų. Čia keista yra sukti varžtą į atvirkštinę pusę. Ar tai yra vienas pirmų mano kartų susiduriant su tokia technologija? Taip. Nes Volvo netaiko tokių technologijų. Volvo, žinai. Yra šag za šagom, kai sakoma. Kur apie ką šitą frazę, apie bibį, žinau ką. Bet pas mumis servisiai yra naudoja. Nu, ką žinau. Matosi, kad jau ilgai gyveni Vileikoj. Kad jau rusiškai pradėjai kalbėti. Ну как сказать, ну бахур, блядь. Мотор это хорошо, ну блядь, ну плиток, ну. Курва, давай, суки, знай. Kur? Čia ilgesnį varšinį užsibrėžį. Palauk. Ne, čia visus reikia sukti ir tiek. Kamera gavo vibracijos. Tai būsim sulaužę. Gerai, tapo pompa vai. Čia galim sudėti. Turim tokių specifinę varžtuką. Mažesnių talpų. Viskasgi paruošta, viskasgi normaliai yra. Ką žinau, pompa. Nu, tokiu, silėsiu biškį, neaukščiausiu gal čiūtaškį, bet... Gerai, indekliukai, ne? D5 čia rašo, ką čia reiškia D5, žiūrėk, prifilmuok.
Nežinau, kiek čia pamatysi. Biškai iš toliau. Jėzu, nu jau prigludo kaip prie moters kokios, tikrai, nu. D5, tai čia Volvo, D5 motors, čia ir girdi, ką čia dizelį turim. Eik, na, nu. Gerai, pažiūrėjau. Ai, prasisuka. Kažkiek tai prasisuka. Tai gerai, čia, pažiūrėjau, kur turim viršui. Kažkokią E-galvutę bus, ne? E-galvučių pas Daną yra E-bybė. Tokia situacija. Taip, nes pas mane į skolis visą laiką, tai tikrai ką nebus. Kiek čia gali būti? E-bybė, nes matau, kad šūdiniausia. Jeigu šūdina galvutė, vadinasi naudota. Jeigu naudota, vadinasi Danas darė. Aišku. Kurva, čia Newtonų įpista. O, skanienė. Ach, varšti naujai. Nepavyko palakas, imsiu adapterį į normaliai terkštis. Su vidutinė čia kurva, ką vidutiniokai gali gyventi? Nieko, nemeluoti patys savo. Pasiėmė va mažai breaker barą. Ir kurva ir atsisukime. Jo, bet jautęs kaip varžto įtempimą tą, kur... Kas toks. Aišku, nežinau. Ai, ne švaistiklinį labiau kenčia, ne raukunės, švaistiklinį. Aš tai nežinau. Švaistiklinį, man atrodo. Arba, ką aš žinau. Pamaty. Kai pameti motorą, tai kurio būtų pamatysi, blė. Išlupo. Palauk, su skudriuku reikia pavalyti. Daroma, užeikit. Kolega. Su Tesla atvažiavo, jis į kuro net negirdėsi, na? Kokį Tesla? Nie, girdi. Atvažiavo į naktį. Netraškėsnis. Nebeturiu. Kokios Teslas? Ai, jis apsimet, kad nebegėjus, kurva. Tai tam. Netraškės Teslas. Nu, žiūrėk, indekus vertinam. Blet, numatos, kad yra važiavę, bet nepravelti, ta prasme, viskas čia yra zgaibys. Nu, ta linija, nu gerai, nu yra kažką, nu mikrono, nu bet tai kurva, nu taigi čia. O pats. Nenorė. Šūkuno. Tai čia, tai ką tu galvoji, pas mane bybis tas patį erekcijos būsenai. Šūkuno. Nu, ką tu galvoji? O kamera matė šitą? Matė. A čia, žiūrėk, nags. Eiktų jokių. Ai, thumbs up. O, į kamerytę vėl. Taip jau pasilika kreivus, ar tu čia pasikreivi? Ne, biškai pasikreivė nuo tuo. Kurva, vieną kamerą jau suėdžiau garaže. Pakeitė draudims kitą. Tuoj suėsiu antrą. Kas čia man Kameros su draudimu? Ką? Kameros su Jo. draudimu? Taip, ką tu galvoji? Ne. Gerai, grįžom. Į horizontą. Nu, ar reik dabar skambinti? Dzilavanį. Šeimos čia atskambinti. Sveiki. Mes čia dabar motorą ardom, filmuojam video. Tai čia taip labai trumpai. Ką jūs gera? Ai, nieka. Aš galvoju, kad bus gera kažkas. Jeigu nieka gera, tai žinokit, ilgai aš čia nešnekėsiu. Jo, plytą bambalę pradėjau ardyti pagaliau. Tai kol kas, kiek ardom, viskas kaip ir gerai atrodo. Viskas liuksiškai. Indeklą vieną švaistiklinę susukau.
Tai gerai, dabar ardausi alkūninio indeklą. Tai irgi, matysiu, kaip bus, bet manau, kad gerai, nes zaibys šitas motors. Slyvos nedrožia prieš tai. Ar tai bus ir toliau? Turbūt, kad ne. Kompresija yra, matau, aišku, kompresija buvo visuose cilindruose 14, išskyrus vienam cilindre 13,5. Tai čia tas minimalus skirtums taip pizdu. Buvau kamerą įsileidęs, tai vienam cilindre matos toks mikro įbrėžims, bet ten nesudaro esmės konkrečiai. Tai viskas kaip ir gerai. Tai va? Tai toksai. Gerai, šeima, davai varau dirbti. Na. Va toks mėninis nukreipims greitai. Tuoj palabiškai man čia pakraus. Gerai. Davai, sukam toliau. Pasakiau, kad jo, alkūnė indeklai irgi gerai. Net neatsukęs dar. Šiaip noriu pabrėžti tą informaciją, kad mano kanalo nariai, kurie mok babkės, šiuo metu yra ne tik mama, bet ir tėvuks. Bet šiaip kaip juokinga, nes mama tiesiog pritravina tėvą, kad irgi, kur aš sakau, kam tu darai, mamų kaip blė, sakau, taigi, kiam procentų tu YouTube'ui atiduodi. Taip, sakau, tu man tiesiai pervesi, viskas gerai. Tai jinai, tai vis tiek čia reikia palaikyti. Gerai galvoju, maldės. Ačiū. Tai noriu pabrėžti, kad esu ypač dėkingas visiems kanalo nariam, kuriuos dabar reikėtų šiaip atsidaryti ir paskaityti garsiai, bet kai nuimsim indeklą. Nesupainiok išėmės pusės. Tuoj plan. Šis padėvėts. Ašonga. Tipo, bet tas padėvėjams yra tai, ką tu gali tikėtis nuo motoro ridos, tipo. Bet čia nieks niekur nekim, jokių nėra įbrėžimų. Tai tipo. Čia yra tokia situacija, kur, jeigu tu toliau deilintum šitą motorą, būtų be naudinga pasikeisti. Bet kadangi dabar pakeisim, čia yra huienai, o pavyzdžiui alkūnė, idealiai nei vieną įbrėžimą. Jisai iš tikrųjų tiesiog pavydž tuo, kad aš turiu salaus, jisai neturi. Ką tik pasakiau, taip tarsi mane remtų, iš tikrųjų čia būtų bus gera reklama. Realiai. Bet aš dabar iškirpsiu tą alaus pavadinimą, kad iki kol manęs nerems, iki tol aš nereklamuosiu. Galėtų bent jau atrašyti man, kurva. Nes aš rašiau laiškus, aš bandžiau susisiekti. Ir jie nieko. Vapšė, tipo, tarsi aš niekas būčiau. Tipo, aš niekas esu taip išeinu. Ką čia reiškia? Kaip čia veikia? Ką? Kodėl tam tikrą alaus gamyklą įsikūrus biržose galimai, hipotetiškai, mane ignoruoja? Pavyzdžiui, ne? Kodėl aš negaliu būti reklaminis veidas, pavyzdžiui? Ar čia nėra reklaminis veidas, jeigu tu tai pažiūrėtum? Ar čia nėra reklaminis veidas? Šiaip tai nėra, dabar iš tikrųjų atrodo baisiai. Bet on my good day, esu toksai pusėtinas influenceris. Ne, aš sakyčiau pas tave veids, kur mama tik tai galėtų mylėti. Ne, tai parodo. Kurva komikai reikia, blėt. Stand-upą daroma, ne, kurva? Ne, juokėmės, blėt. Emilis Jokūbas buvo irgi va pajau. O, Emilis Jokūbas, kurva. O, tai dabar, aš irgi gal sužibėsiu, žiūrėk. Nu, bet jie ant tiesos nepykst. Aš nežinau, ką man daryti su šitais. Anksčiau būčiau sakęs draugais. Dabar tai
Dabar tai, aišku, aš manau, kad jie man pavydi mano naujų Schmidman equal length exhaust headers, na. Tai viskas tik dėl to. Ar nevalys? Valysiu dar biškį daugiau, bet... Karočią, zdarova, vėl, nu kaip ne vėl, jūs toliau žiūrite tą video, tai vis dar yra poras dienų tarps iš tikrųjų praėję. Turim plėtos, turim Luką, atvarė į svečius, atvežė sankabą, kad aš nuveščiau Raikarą rytoj. Tai žodžiu, Indą kol kas palieku ramybį dar, palauksim Dano šitam, galvoju pasižiūrėsiu, kas čia gero. Nu tai davai, tu gali pafilmuoti operatorius. Tiek buvo pripista Mr. Siliconator. Oi, nežinau, tiesiog prikėpė. Bet čia... Čia tai lūžė viskas. Čia tarpinė tiesiog sutrūkus. O čia tarpinės galas. Ne, o tai iš kur Viktoriuko... Matai, Viktoras ištryškė. Nu tai čia vyrai kažką chimiečino. Kažkas, ir ten, kitam gali žiūrėk taip nusipist. Victor Reigns was here. Bet ne, tarpinė tai žiūrėk be Viktoriuko buvo. Tarpinė be Viktoriuko tiesiog buvo gerai prikėpė. Viduj. Švaru, gražu. Blet, pas mane tai buvo daug šūdo. Ne? Čia. Him. Nu nežinau, kiek čia turi būt, kiek neturi būt. Ai, nu čia pažiūrėk netgi. Kažkaip bibija. Arba čia šituos reikia atsukti iš tikrųjų. Ne. Ne? Nu žodžiu. Aš matai, ten tas netgi giliai sėdi. Ne, tai giliai sėsti gali, žinai, kaip perveržia. Arba taip. Neandertiolai. Bet tada tau ar taip būtų nenusijėmę. Čia. Reikia susimti, ne? Man nors ne. Ne, tai ten kitas. O, tai dabar. Vanusėlius išsim. Čia, man Vanusėlius. atrodo, atbulas reiks. Jo, kad atbulas. Kažkuris, ar vidinis, ar šitas, bet atbulas. Šitie, atrodo. Pažiūrėsim. Tai ką, čia dar šituos čia, ne? Bum, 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 bum. Nes vanuso turiu. Mėlę naują. Čia porą salnikų. Ir čia turim for Venus. Everything new now. Good complex. We doing work professional, no? Not kruo halturščik. Nu, nežinau. Ne. Good car for drifting. Will be used for sports only and very powerful, good shit. Ir kas dar? Kas dar? Kolikai. Ai, kolikas jau matė šakelę. Šūdman. Schmidman. Blet, ar šitas, žinau, gali būti vidinis į kitą pusę? O jo. Ten viduj dar vienas bus. Ne, tai viduj bus atvirkštinis. Jo. Yra žmogeliukų buvę, kas nusuka. Nu, bet jau turi, žinai, turėti daugiau, labiau daug jėgos. Ar... Ne, ten viduj mažesnė varščiukų. To, lauksiu, galvosiu, kur sudėti varščiukus. Tai yra, gali nefilmuoti. Tai tie, kas yra susidūrę su motorais, žino, kad va tokį varžtą alkūnės pagrindinį. Reikia atsilaisvinti, kol viskas yra dar motore. Ir tu gali ten mest bėgį, priblokuoti motorą ir... Žodžiu, nepadaryta tai buvo. Tai turim hilti ir pažiūrėsim su naujai pakrauto akumu. Ir žiūrim, ar atsidaužys. Šiaip tai kaip ir no problem, galiu pasakyti. Hilti for the win. Nu, tai šiandien šiaip iš tikrųjų nieko daug nepasidarė. Nes biškiti kažkaip ramiai aš savo pabiškių varščiukų sukiojau, žiūrinėjau, tyrinėjau, kaip čia padaryta. Nu tai ką, vat, nusiėmiau dangtelį vanusų. Nu, ai ne vanusą visą. Vandens pompą, blet. Vanusą nusiėmiau, vandens pompą. Visą atsukau dangtelį, žiūriu, kai jis taip nelabai nori nusimti. Tai karterį reikės pirmą nusileisti jaučiu. Nu, šiam poros varžtų tik, bet tiek reikės nusimti. Bet reziumė.
Tai va dabar plitukė darbe puošia. Tai toks, nieka čia daug. Bet jau taip jinai čia dabar gražiai, kad tą dangtelį galiu nusimti, bet kada, eini kavos darytis, žiūrėk kaip servisas yra. Eini tenai darytis kavos, pro šalį eidams, bum, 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 grandinėlę kokią uždėjai, bum, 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 pareini. Tai va, dar šitą biškį pasidžiaugaidi, bet toks jausmas, kad labai galas palaidas ir pasižiūrėjau, kad tiesiog viską reiktų keisti į poliuretaną. Tai toliau važinėsim su palaidu galu.